Tai, treneri, kaip antroji finalinių varžybų diena? Na, tai antroji diena, kaip pasakyti, panašiai galbūt kaip vakar, tik tai apsikeitė tos varžybos. Pirmas neblogai sužaidėm su Šiauliais, 0-0, bet to neužteko, kad kovoti dėl medalių. Tai žaidėm su gerai pažįstama Marijampolė, irgi ant galo tą įvartį prasileidom, tai vėl galbūt šiek tiek tos fortūnos pritrūko, bet norėčiau viską pažiūrėti pozityviai, jeigu įvertinant visą turnyrą. Tai pakilom laipteliu tikrai aukštyn, tikrai patobulėjom, gero sužaidėm gero lygio rungtynės, tai tikrai dedu tik tai didelį pliusą, kad mes čia sudalyvavome.